करो माता जी, दया करो मन में आन बसो, मन में आन बसो माता जी, दया करो मन में आन बसो माता जी, दया करो तुम बिना लागे सुनो, तुम बिना लागे सुनो, खाली घट में प्रेम भरो, खाली घट में प्रेम भरो माता जी, दया करो मन में आन बसो माता जी, दया करो तंत्र मंत्र पूजा नहीं जानो, तंत्र मंत्र पूजा नहीं जानो, मैं तो केवल तुमको ही मानो, मैं तो केवल तुमको ही मानो, सारे जग में ढूंढा तुमको, सारे जग में ढूंढा तुमको, अब तो आकर बहादुरो, अब तो आकर बहादुरो ओ माता जी, माता जी, माता जी, दया करो माता जी, दया करो तुम बिना लागे सुनो, तुम बिना लागे सुनो, खाली घट में प्रेम भरो,
मैं तो केवल तुमको ही मानूं, सारे जग में ढूंढा तुमको, सारे जग में ढूंढा तुमको, अब तो आकर बहादुरो, अब तो आकर बहादुरो, ओ माता जी, माता जी। Labą rytą, 10 metų visiems. Pilnas meditacinis kambarys, 21 jogas, susigrūdome į tą virtualų kambarį. Tai pasiruoškime meditacijai, šiandieną bus daugiau muzikos, daugiau tylos, tai įsitaisykim, pažiūrėkim, kad būtų ugnies elementas, žvakė. Taip, įsitaisom patogiai, kojos, jeigu sėdime, tai tiesiai žemyn, jeigu ant žemės sėdime, tai sulenktos pusiau lotuso poza. Medituojant atidarome delnus pilnai, kad jie būtų išskleisti. Pradžioje dėmesį nukreipkime tik į kvėpavimą. Kai stebim kvėpavimą, labiausiai susirenka dėmesys, kuris bebuvo arba kuris galėtų nušokti, tai jam lengva labai stebėti dėmesį, nukreipti būtent dėmesiui būti su kvėpavimu, nes jis nuolatos vyksta, mes jo nekontroliuojam. Dabar dešinį delną uždėkime ant širdies. Darysime meditaciją panašiai kaip pačią pirmąją meditaciją, kurią darėte. Tai medituojam į tą būseną, į tą tendenciją, į tą mintį, kad aš tai yra dvasia. Arba galima į klausimą, kas aš esu. Leidžiasi ranka žemiau į viršutinę pilvo šoną dalį kairėje pusėje pilvo
kairė pusė, viršus, maždaug paskutiniai šonkauliai ir pasakome savo viduje klausimą, ar aš esu pats savo mokytojas, ar aš esu pats savo guru, ar pati savo guru, pati savo mokytoja. Leidžiasi ranka į kirkšnį, patį kampą, apatinė pilvo dalis, kairėje pusėje. Truputėlį paspaustum tą vietą pirštais, kad pajaustumėm, kur dėmesys turi būti. Ir paprašykim, kad visa dieviška išmintis, visa informacija, kuri yra mūsų viduje, tyros žinios, visą tai pradėtų veikti, atsiskleistų, pilnai veiktų mūsų kasdieniniam gyvenime. Taip, ranka kyla vėl į pilvo šoną viršutinę dalį. Kairė ranka visada atverstu delnu. Dėmesys tik ten, kur mūsų dešinys delnas. Ir pasakykime keletą kartų savo, aš esu pats savo šeimininkas, pati savo šeimininkė, aš esu pats savo mokytojas. Manyje yra kundalinė energija, jinai yra neatsiejama mano dalis ir jinai yra visos žinios, todėl aš galiu būti pats savo guru, pasirūpinti savimi, galiu pilnai. Kilame aukštyn į širdį. Prašykim, kad atsivertų širdis kiek galima daugiau, kad apimtų visą kūną, visą vietą, kur esame ir netgi mūsų vibracijas galėtų jausti žmonės, kurie aplinkui gyvena. Apkabinam kaklą iš kairės pusės, galvą truputėlį pasukam dešiniau, jauskim visą tą vietą, kur mūsų delnas ir keletą kartų pasakome, kiek išeina nuoširdžiau, aš esu visiškai nekalta, aš esu nekaltas, aš esu švarus, švari, aš esu čia ir dabar ir nieko blogo nedarau. Tegul visas graužimasis, įtampos dėl praeities išeina, išsivaikšto, jis man nereikalingos.
Dabar uždėkime tą patį delną ant kaktos ir negalvojant apie konkrečius įvykius arba žmonės, pasakome, aš visiems atleidžiu už viską. Tiesiog jeigu tai būtų matoma akimis ta energija, tegul jinai kaip iš šviesa sklinda iš mūsų agijos į visas pusės. Visiems atleidžiu už viską ir atleidžiu savo. Dabar tą patį delną padėkime ant galinės galvos dalies, truputėlį galvą pakelkime aukštyn, taip veidu truputėlį į viršų, kad atsidarytų tą čakrą pilnai. Tai pasakome, prašau atleisti man, jeigu padariau kažką prieš savo dvasią arba prieš evoliuciją, prieš Dievą, prieš kitus žmonės. Suprasdamas arba nesuprasdamas. Jeigu kažką padariau blogo, prašau atleisti man. Ir mes turim prašyti taip, kad suvokdami, jog ta dieviška energija jinai yra pats atleidimas. Tai nėra jokios kaltės prašant atleidimo. Ir dabar dešinį delną uždėkime ant pačio viršugalvio, delno centrą, pirštai išskleisti, įtempti, netgi atlošti. Ir prispaudžiame delno centrą, pagal laikrodžio rodyklę masažuojame tą vietą ir užtvirtinkime, paprašykime dar kartą Šrimatadžį, prašau, sustiprinkite mano jungtį, prašau, sustiprinkite mano jogą, prašau, atverkite visas mano dieviškas savybės, kurios yra viduje. Tegul pilnai realizuojasi mano dvasia. Paspaust nebijokit, kad pajausimėt. Ir paleidžiam ranką, padedam ant kelių, truputėlį pamedituojam, nieko nereikia daryti. Pastebėkim, kad delnai būtų atidaryti, neužsidaro. Dėmesys nešokinėja niekur į aplinką, tik tai stebi, kas vyksta viduje.
Dešinį delną uždėkime ant centrinės krūtinės dalies ir keletą kartų švelniai, giliai įkvepiam iki pat pilvo apačios, pilnais plaučiais, truputėlį užlaikom ir iškvepiam. Ir taip keletą kartų ir dėmesys ten, kur masažavome, virš galvos. Dieviška energija, kuri yra mūsų viduje, motina kundalini, nėra tokio galingumo, kad niekas iš tikrųjų negalėtų nei užpulti, nei kaip nors paveikti, nei energetiškai, nei fiziškai. Tiesiog paprašykim, kad pilnai atsivertų mūsų apsauga. Motina, apsaugok mus iš visų pusių. Apsaugok mūsų visus organus, visas čakras, mūsų dėmesį, mūsų protą. Apsaugok mūsų energetiškai iš visų pusių, kad niekas neišvestų mūsų iš pusiausvyros. Galime paprašyti, motina kundalinį, apvalyk šitą vietą, kur aš dabar medituoju. Prašau, tegul šita vieta būna palanki mano dvasiniam augimui. Jeigu yra kokio nors negatyvo aplinkui, jeigu yra kažkokių įvykių negatyvių, tegul taip dingsta, pasikeičia. Prašau, motina, apvalyk šitą vietą. Nuleidžiam delną, padedam ant kelių ir stebėkim, kokie yra pojūčiai ant delnų ir virš galvos. Dabar mes pasikelsime kundalinį ir pasidarysim apsaugą. Taip kaip darydavom meditacijos pradžioje, dabar darysim vidury, galima sakyti.
Ir dabar tęsiant meditaciją su muzika, klausysime, pradžioje bus 3 mantros sahasrarai ir tada dainuojančiai, taip kaip su muzika, su vokalu, taip dainuojančiai ir tada bus keletą dainų. Čia vyko koncertas jogų 92 metais Vienoje prieš Šrimadadžio atėjimą į tą vietą ir darė tokią viešą programą naujokams, pasakojo ir davė realizaciją. Tai paklausykim būtent tos dalies ir galite 3 mantras medituojant tikrai galime dėmesį tik į sahasrarą ir klausyti, jeigu laina tos mantros žodžiai kaip vibracijos per mūsų visą sistemą, o kai bus dainos galima arba klausyti atsimerkus, arba galima klausyti užsimerkus, tęsti meditaciją.
स्लो माऊलीने ठोठाविले दार, माऊली
विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी पूजन का अधिकार दीजिए, पूजन का अधिकार दीजिए। शरणागत है हृदय पुजारी, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी। गुरु चरणन की लागी लगन है, गुरु चरणन की लागी लगन है। तब चरणन में उतरा स्वर्ग है, तब चरणन में उतरा स्वर्ग है। परमेश्वर है मंगलकारी, परमेश्वर है मंगलकारी। खोए साधक पार उतारी, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी। पूजन का अधिकार दीजिए, पूजन का अधिकार दीजिए। शरणागत है हृदय पुजारी, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी। One, two, three. One, two, three. One, two, three. अविरल नैनन से प्रीत बहे, अविरल नैनन से। हे हृदयेश्वरी भव भय भंजन, हे हृदयेश्वरी भव भय भंजन। माँ ऐसी शुभ शक्ति दीजिए, माँ ऐसी शुभ शक्ति दीजिए। सब में जागे आनंद विहारी, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी। पूजन का अधिकार दीजिए, पूजन का अधिकार दीजिए। शरणागत है हृदय पुजारी, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी। One, two, three. One, two, three. One, two, three. और कहूँ क्या अंतर्यात्री, और कहूँ क्या अंतर्यामी। आत्मबोध अनुभूति की दात्री, आत्मबोध अनुभूति की दात्री। आदि गुरु गुरुओं की माता, आदि गुरु गुरुओं की माता। इस विनीत को गुरु पद दीजिए, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी। पूजन का अधिकार दीजिए, पूजन का अधिकार दीजिए। शरणागत है हृदय पुजारी, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी विनती सुनिए, विनती सुनिए, विनती सुनिए, आदि शक्ति मेरी।
Keletą akimirkų pabūname tyloj. Dabar pakelkim dešinį delną virš galvos, patikrinkim taip, kaip per pirmą meditaciją esam darę, maždaug 15-20 cm aukščiau. Priekį truputėlį atgal, pastebėkit, kur intensyviausias yra pojūtis. Su kita ranka, kairė ranka virš galvos, dešinys delnas atverstas. Nuleiskim delnus, o dėmesys lieka toje vietoje, kur buvo pakelta ranka virš galvos. Ir pastebėkim, kad nebūtų įtampos delnuose, alkūnėse, pečiuose, kad nebūtų įtampos kakle, veide. Dėmesį laikome be jokių tokių spaudimų, be jokios prievartos. Ir dabar vėl neskubėdami pakelkime kundalinį, padarykime apsaugą, kad veiktų visai dienai. Ir sudėkim delnus. Namaste, padėkokim už meditaciją, nusilenkim savo dvasiai, padėkokim motinai kundalinį, mokytojai Šri Mataji. Ačiū visiems, kurie prisijungė, kurie kartu meditavo.
Gero savaitgalio visiems. Ačiū už meditaciją. Ir iki pasimatymo antradienį.